Sveiki, draugai, bičiuliai, artimieji ir visi sekėjai mano. Džiaugiuosi, kad žiūrit, kad stebit, kad įdomu mano procesas, veikla. Tai, kaip matėt, prabėgo pirmasis BMA etapas, tai kuriame man sekėsi, aš įvardinčiau neblogai. Yra kur tobulėti, yra kur stengtis, konkurencija didelė, dėl to tik dar smagiau važiuoti. Vienas etapas baigėsi, iškart prasideda ruošimasis kitam etapui. Tai pirmiausiai einamieji darbai prie motociklo, tai reikia pasikeisti tepalus, variklio alyvą. Ir šioje vietoje susibičiuliavom su tepalų baze, kurie parekomendavo tepalų gamintoją Amsoil ir pritaikė tikrai neblogas nuolaidas jam. Pagal visas savybės šie tepalai tikrai nenusileidžia, netgi lenkia didžiausius tikrai gerai žinomus gamintojus, kurie yra populiarūs Lietuvoje. Ir plačiau turbūt apie tepalus pačius gali papasakoti tepalų bazės atstovas. Tai keliaujam pas jį ir Marius jums papasakos daug daugiau. Lekiam. Sveiki, gyvi. Labą dieną, sveikas. Turim Amsoil gamintoje, kuris yra tikras amerikiečių produktas, amerikiečių brandas. Įdomus yra tom, kad jų pati gamybos schema ir pats procesas yra visiškai kitoks negu Europoje. Jie yra mažiau suvaržyti ekologinių reikalavimų, o ekologiniai reikalavimai, kurias Europoje turi alyvų gamintojai, šiek tiek kerta per alyvos kokybę. Todėl Amsoil pats šūkis yra First in Synthetics ir visi produktai, dauguma produktų yra pilna sintetika, tikrai sintetinės alyvos, kur europiečiai prigalvoja 4 tarpinius variantus, kaip pavadinti sintetinę alyvą, nes ji nėra realiai pilnai sintetinė, tai amerikiečiams to daryti nereikia. Jie gali daryti pilną sintetinę alyvą, nereikia jam perdirbinėti, surinktuoti dirbtų alyvų dalies ir naudoti ir panašiai. Taip pat asortimentas apima nuo iki. Mes šiai dienai vežam automobilių pagrindinius produktus, motociklų, keturračių, priedų visa gama priežiūrai, tiek kosmetikai, tiek varikliam, tiek techninių skysčių. Ir keletas išskirtinių dalykų retro automobiliam, kur irgi yra niša, europiečiai nepagamina, su dideliais cinko kiekiais ir kai reikia senam varikliui, nelabai švarios alyvos, kad jis geriau dirbtų. Tai va, tiek, toks tas išskirtinumas. Dirbam jau 3 sezonas, jeigu neklystu. Produktai tikrai atlaiko savo kainą, savo vertę. Įvažiuoti į rinką užtrunka, bet kas pabando, visi džiaugiasi. Ar tai Harley vairuotojas, ar tai seno Cadillac vairuotojas. Tai savybėm nenusileidžia nieko nuo tų labai populiarių Lietuvoje gamintojų, ar ne? Savybėm jie tikrai nenusileidžia ir mes kiek patys analizavomės, kiek mokymus klausėmės, tai yra tikrai aukštos kokybės ir kai pradedi lyginti analogus, mes Europoje gamintoje nelabai turim. Tokio analogų, amerikietiškų gamintojų Europos rinkoje yra dar kokie 2 ar 3. Į Lietuvą, mano žiniom, padoriai nėra importuojamas nei vienas, kažkur aplinkinis kelias. Tikiuos, kad tavo sportui jie tikrai atidirbs, kaip turi būti. Išbandysim, įvertinsim ir atsiliepimo reikia. Papildysim atsiliepimų krepšelį, kuris kol kas neturi jokio blogo atsiliepimo. Viskas yra gerai. Super. Ne, ačiū tau. Ką, ačiū, ačiū už pagalbą. Nu ką, taigi matėt, apsilankiau tepalų bazėje, kur Marius papasakojo apie tepalus, apie Amsoil. Būtent tą brandą, kurį nusprendžiau šiais metais naudoti motociklų sporte. Pagal specifikacijas, kaip ir girdėjot, Marius pasakojo, tikrai nieko nenusileidžia kitiems Lietuvoje plačiai naudojamiems brandams. O aš nieko negaišdamas lekiu į garažą ir panaudosime šią produkciją.